Delfi televizija pradeda tiesioginę transliaciją iš Utenos sporto ir rekreacijos arenos. Čia jau po kelių akimirkų BetSafe LKL pirmenybių rungtynė situacija. Ties klaidos riba jau žaidė Simas Buterlevičius. Čia iki galo Aleksas Hamiltonas krauna kamuolį iš viršaus ir dar stoja. Martinas Gebenas pirmas Juvėnų atsarginių žaidėjų suolo atliks keitimą į Ramūnas Cvirką. Puikus perdavimas Vaidas Čepukaitis baigia ataką dėjimu iš viršaus. Zakarovo rezultatai pasiteisino. Guščikas po lentą iš viršaus. Nepasislinko iš viršaus po lentą. Čiansi Kolinsas. Ir už tai, kad dainiečiai sumokėjo dviem taškais turinio grupus, vėl bus aikštėje. O čia Maldūnas iš viršaus. Nevėžia klasiškas pick and rollas. Dvigubinta gynyba. Tiesiai varžovams į rankas atiduoda kamuolį, čia Hamiltonas perkyboja Buterlevičių. Irgi nepelnė, nei taško. Zakarovas. Šansas jam, Aleksandras Zakarovas deda tašką. Prieš Gebeną. Protingai gynyboje sužaidė Aidas Einikis, uždarė vidurį. Paliko laisvą galą, iš galo atėjo pagalba, bet po Gebeno... Buterlevičius maitina kamuolį minėtą, šis yra blokuojamas. O po to Maldūno sudėtingas kablys. 15 tą žaidimą, kas buvo mačo pradžioje. Maldūnas, kokia graži verpstė, puikiai žaidžia Gabrielius Maldūnas. Pukaitis po krepšių, geras įkirtimas, Dimša. Nedaug trūko, kad būtų įkrovęs kamuolį iš viršaus. Čia namų arenoje Dovis Bičkauskis, dėjimo nebuvo. Šepčenkai meistriškumą pamokėlė. Jo trečias tritaškis. Šiuose rungtynėse iš šešių, iš viso 7 iš 28. Yra pataikę Nevėžio krepšininkai paskutinė šio mačo minutė. Buterlevičius, Balašovas, Minetas. Nepataiko iš pokrepšio Nikita Balašovas. Pakartoja netaiklų komandos draugo metimą. Tiek naujienų šį vakarą iš Utenos sporto ir rekreacijos centro. Su jumis buvau aš, Žilvinas Aleksandravičius.